Nežinau, nežinau, Mauzeri. Nežinau, ar pavyks tai Andželai Adamovič pakeisti Oksaną Pikul pikultiniai grupiai Pop Ladies. Nežinau. Nu, žinot, kol jūs čia taip pesimizuojatės ir bandot vaidinti kažkokį ten užkuraitį, tai ta Andželo Adamovič jau seniausiai ir puikiausiai pakeitė tą pikulį ir jau išmoko tris pikultinės dainas. O dar po savaitės ir mokės visą repertuarą. Nu, nežinau, nežinau, ar iš vis įmanoma tokia kiruotė. Pupytėse tai lengviau pakeis. Ten yra, nu, ne merginų skaičius, ta prasme, o vat čia tai yragi asmenybės, suprantat. Ir plus čia dar reikia gauti Zvonkaus leidimą. O tai ką, Zvonkus neleis? Leis, tai bet kokiom sąlygom. Visi gi supranta, kad grupė Pop Ladies yra Deivido Zvonkaus žmonų, nu, rezervas. Bunkė buvusi žmona, Katažina esama žmona, Liepa Mandeikaitė eiliai laukia, o šita Andžela Adamovič, nu tai aš nežinau, ar jinai tiek jau lauks ilgai. Nežinau. Jūs vadovaujate, žinokit, senoviniais standartais, kad čia muzikinė karjera eina ten per kompozitoriaus ar prodiuserio lovą. Dabar visi reikalauja kokybės. Muzikinės? Muzikinės. Ne, reikia, kad kostiumai, nu, drabužiai būtų kokybiški, makijažas kokybiškas, papų išmera. Va šitie dalykai generuoja pajamas. Nežinau, nežinau. Tai Oksanai Pikul jūsų paminėtos kokybės netrūko. Nu tai kam reikėjo keisti? Jasaitis ten kažką sugadino, gandai tokie eina. O tai kas garantuoja, kad kas nors nesugadins Andželos Adamovič kokybės? Ką daryti, kai jos renkasi šeimą vietoj karjeros? Nežinau, nežinau. Viskas bus gerai. O, jūs čia nesišvaistykit liberalų šūkiais. Nereikia, ponas. Viskas bus gerai čia. Gerai bus, kai vat aš nueisiu dabar į polikliniką. Atsisėsiu eiliai, pasėdėsiu savo, garsiai pakalbėsiu apie Pop Ladies reikalus, paklausysiu, ką pensininkai reaguos. Einu, vat. Nu jo, rimčiausia sociologinių tyrimų erdvė, nu. A, nenorit pats ateit čia? A, ne, po poliklinikas ne.